Vandens parkas. Tai puiki vieta tiems, kurie svajoja apie atsipalaidavimą ir poilsį malonioje aplinkoje. Vandens parkas yra pirmasis miesto poilsio pramogų centro elementas, susidedantis iš rekreacinės ir sportinės dalies. Be pirčių ir saunų čia yra ir maitinimo paslaugų kompleksas, konferencijų salė, reabilitacijos priimamasis, fitneso klubas, kirpėjo, grožio priemonių, kosmetinės paslaugos bei sportinių prekių parduotuvė. Netoli vandens parko pastatytas šiuolaikiškas teatras, o ateityje turėtų iškilti ir elegantiškas viešbutis. Dėl lengvo privažiavimo, didelio automobilių stovėjimo vietų skaičiaus bei aukštos siūlomų paslaugų kokybės šio centro klientai – tai ne tik miesto ir regiono gyventojai, bet ir užsieniečiai. Akvaparkas siūlo daugybę atrakcijų, tokių kaip povandeniniai masažai, čiuožyklos, vandens purkštukai, vandens kaskados, geizeriai, vandens lietsargiai ir trys sukurinės vonios po 5 asmenys kiekvienoje. Todėl kiekvienas klientas išeina iš čia visiškai atsipalaidavęs.